Na ir štai mano mergina žino, kad jos gimtadienis yra man pirmoje vietoje, todėl aš įteikinėsiu dovanėlę. Čia tavo mažylė. Čia, o Dieve! Kokia fainutė! Dieve, kaip aš norėjau tokios! O Dieve, kaip faina kiška! Dieve, tu mane nenustoji stebinti. Kas čia? Patai! Eik tu sau! O Dieve, kačiu, kaip aš tave myliu! Dieve, kaip fainai! Kia faini. Eik tu savo. Wow. Aš žiūriu, nustebęs, aš negaliu patikėti, visą dieną man kaip dovanas ir dabar dar viena dovanėlė tokia. Wow. Kur įsigyti tokias prekes, galite sužinot video prašymą, tikrai prekės yra wow. Ir tikrai ne paskutinį kartą naudojuosi Ir tu labai. jas užsidėsi būtinai kačiukai mano. Tikrai Ačiū jums labai, žiauriai ačiū. ne paskutinį kartą Kaip naudojuosi tu mane paslaugom, nustebinai. nes. Ir šitą užsidėsiu. Va, bus mano apranga gimtadienio. Gimtadienio apranga. Oi kokia. Ai kokia. Mažytė tu mano. Visus kviečiame įsigyti ir apsilankyti jų tinklapyje. Ačiū labai. Čia mano gimtadienis. Su gimtadieniu, Rita. Na, kaip aš tave myliu, mažytė, aš negaliu. Man dievė, kaip mane myli. Pačiuką gavau. Aš jau nėra pavadinti. Oi kokia. Pla. Nu. Oi kokia. Puratina. Buratina, Bridžitina. Buratina, Bridžitina, Dieve. O Dieve, negavo batus. Batus gavau. Tikrai visus kviečiam ir tikrai dėkojame visiems už tai, kad esate. Ačiū labai jums. Ačiū jums.